Neblogą dieną šiandien nusimato. Norit ką parodysiu? Gera vieta, ne? Pasidėti meškerim ant panelės. Mintį pagavot? Pagavot. Ramiai, gražiai viena ir aviža drebi. Esim, pabandysim kažką šiandien pažvejot. Visai gražiai atrodo. Matau, vienas žvejas yra. Ten ant kitų lieptukų matau yra. Čia jau tokiu laiku turėtų kipti ešeriai. Iš tikro kipdavo čia jie, lemba. Gražu, visur gražu. Pasižiūrim pradžiui vandenį. Drumstas. Tai gal ir gerai. Esu čia buvęs ne kartą. Ne vienas video yra. Kągi. Tai labą rytą visiems. Nežinau. Tikslas, aišku, yra ešeriai. O kas kips, tą pagausim. Pakol kas, kaip žiūri į tuos žmonės, jie ten nieko nepagauna. Bet gal aš būsiu laimingesnis šiandieną už juos. Galvoju, kur čia kamerą pasidėti. Gal ant šito laivo? Ar ant šito laivelio? Ar tiesiog pradžiai gal ant krūtinės? Net nežinau. Nu, pradžiai avižą pasidėdam į šoną. Su avižą drebi pradžiai nemėtysim. Pradžiai mėtysime su sunkesne. Ir sistemėlį tokia tendemo. Dviguba. Jo, pirmi metimai. Vėjas yra nelabai geras. Yra pasroviui. Tai nelabai gerai. Iš tikrųjų, dar negirdėjau, kad čia kažkaip tai pagautų. Dar neteko girdėti. Būna čia rudenį suplaukę ešerių, tai tikrai tokių egzempliorių ir po kilogramą, ir po pusantro pagauna. Nu, man tokių neteko pagauti čia, bet turiu mintį taip, iki kilogramo, tai čia pernai pagavau tikrai ne vieną. Tokie standartas, tai tokie pusė kilo, tokie gerulė ešeriai iš tikrųjų. Šiandiena yra savaitgalis, balandžio 6 diena. Datą sakau ne tik jum, datą pasisakau ir sau, nes kitą kartą pats pažiūriu senesnį video, kad prisiminti, sakykim, maždaug laikotarpį, kada ir kaip sukibu arba nesukibu. Čia tiesiog daugiau sau pasisakau, kad nepamirščiau. Bet gal įdomu ir jum. Nėra šalta, temperatūra kažkur tai apie 7 šilumos, vėjukas toks nėra labai malonus, bet kentėti galima. Esu apsirengęs, tai ne taip kaip Šilutėj paskutinį video, kur žiūrėjote, kur Šyšoje gaudžiau. Tikrai peršalau, gerai, kad nepripuolė gripas ar kažkas panašaus. Tai viskas baigėsi, viskas baigėsi gerai. Žuvėdrus klykauja, faina. Šiuo metu yra pusė 10 ryto, Lietuvoje yra pusė 11, tai jau toks visai normalus, neankstus rytas. Esame miestelis Kogė, tai yra Danija. Kaip žinote, esu emigrantas, gyvenantis Danijoje. Pakeisime gumas. Daug nepasiėmiau, pasiėmiau tik vieną dėžutę. Tai turės užtekti, ką turiu su savimi. Ją pačią dedame vieną iš Vismos arsenalas. Tokia vat guma. O į viršų. O į viršų gal dėsime kaip tyčia tokia. Čia iš Keitekso arsenalą. Matot, koks įdomus kabliukas. Ką, mėtum toliau. Tie žvėjai ten jau, matau, renkasi. Turbūt niekas nekimba. Eis gal greičiausiai namo. Gerai būna, kai būna vėjas iš priešingos pusės. Tai būna labai gerai. Čia šį kartą tikrai nepalankus. Nu va, ešeriukas.
Nėra labai galingas, bet neblogas. O kaip meškeriai perlinksta? Prašau. Vieną įsūdžio ant keitekso gumytės. Normaliai visai. Matėt, va, kaip sakiau praeitam video žvejybiniam, kad Lietuvoje labai juodligė apsinešė ešeriai. Tai va, matot, šičia jie labai gražus ir labai švarus. Įdomumo dėlį primesime su metru. Aišku, čia tik tai dėl bendro intereso. 25 cemai. Jo, 25 cemai. Netoks ir blogas, ane? Ant to keistų kabliukų. Toks įdomaus lenkimų. Jo, šaunuolis ešeriukas, kūdas, išneršęs, spalvos gražios. Liuks. Yes! Vieną turime. Liuks, bičiuliai, liuks. Nu ką, gražiai paleidžiame. Čia, žinokit, įmanoma pagauti ir kilogramą, ir pusantro, ir netgi turbūt ir į viršų. Aišku, man sakiau pirmą jau, man to nepavyko. Didžiausias buvo apie kilogramą. Ir šitos gražus, ane? Nu, tikrai gražus. Yes! Vieną turime. Tie, kas naujai prisijungėte, tai gal sunku suprasti, kas čia perdo turinys, kas čia perdo kontentas. Tai galiu pasakyti tik tiek, kad didžiausia laika kiekvieno mūsų gyvenime atima darbas. Tai norite sutikite, norite ne, bet tai yra tiesa, manau, kiekvienam. Tai mano kontentas yra pagrinde darbinis, bet neįsivaizduoju savo gyvenimo be savo hobių, tai kaip žvejybos ar kažkokių išvykų į kitas šalis, turi mintį kaip atostogos, vyrauja ir tokie video. Pagrindas tai yra statybiniai darbai, kuriuose bandau pateikti kažką galbūt įdomaus, kažką galbūt naudingo. Tiesa, šitas mano, sakykime, ešerinis kotelis, kaip aš skaitau, džiginis, tai yra drone rapture, area rapture, 0,35 gramų diapazonas, rytelė daivukiais. Nežinau, jau jai kokie 7 metai, net neatsimenu, kaip jinai vadinasi. Ai, daiva legalis, 2,5. Ką žinau, kotelis toks smagus. Kotelis daugiau skirtas yra vadinamiems tiems putenteikams, upėtakiams iš tikro. Gan toks minkštas, toks, sakyčiau, softas iš tikro. Gan stipriai lankstus. Linkimas tikrai ilgo diapazono. Buvau su juo ir gerą baranką nekartą išlenkęs, tai tikrai jokių problemų nesukėlė, jokių trakštelėjimų, jokių lūžimų. Nėra jisai brangus, aš jį pirkau Danijoje, mokėjau apie 500 kronų, tai kažkas tai gautųsi apie, sakykim, grubiai apie 80 eurų. Toks vidutinis klasės. Gerai, gana šitų kalbų, bandome rimčiau pažvejoti. Ką įkirtau, net neįsivaizduoju, žinokit. Smūgiai tai žiaurus. Matot, kaip meškerė duoda, kokie smūgiai stambus. Eik tu savo. Neįsivaizduoju, kas čia, lydeka ar kas čia. Eina savo. Pažiūrėkit, koks gražumų. Psietelio neturiu. Ką daryt? Eik tu savo, tu pusantro kilogramo kokio. Belekas, čia jį reik varginti. Eina savo. Ankumos. Bet žiūrėk, normaliai. Nu, dar truputį aš jį pavarginsiu, nes man atrodo gerai kibės yra. Bet tai... Galvojau, kad lydeka. Eina nafik. Eina nafik, kaip jį ištraukti. Ką jisai su meškerė daro? Ei, pipiec, blėt. Visos vaivorykštės emocijų. Bet gražuolis koksai.
Eik tu savo, ką iš čia darodo, kaip faina. Stopu dovai, blema, kokio pusantro kilogramo. Geras. Atėjo žmogus, kalbina mane. Kaip man jį išlupti? Bet tai kai gražuolis. Žiūrėkit, meškerę. Baranką. Nu, gal jau pavargs truputį. Eik tu savo. Eik tu savo. Žmogus palaikys, aš bandysiu ištraukti atsigulęs. Žiūrėkit, bičiuliai. Čia mano gyvenimo šitos rūšies žuvis dar tokios nepagavęs. 62 cemai. Čia yra tuo. Jei, 3. Nice. Tak. Aš šiandien toks laimingas, žinokit, kaip jūs net neįsivaizduojat. Ką leidžiam tą žuvytę? Gal ne viską teisingai padariau su laikymu, su ko, žinokit, nepykit. Tiesiog situacija tokia. Nepasiruošęs buvau tokiam reikalui. Jezu, jezu, žinokit, da, dabar va, rankos dreba. kaip mažų vaiko saldainį gavęs. Eik tu savo. Eik tu savo, super. A, net policija važiuoja. paleidau, neįmėjau. Bet toks smūgis, kabut davė, toks geras iš karto. Ir tie tokie mostai, tokie jaučiasi visai kitas. Kotelis atlaikė tokie, tikrai neblogą, žinokit, laimikį, tikrai gerą žavytę. Eik tu savo. Iš tikrųjų kažkur tai 15 minučių aš jį varginau, kol ištraukiau. Tai gerai, kad toksai senukas padėjo. Ką jūs matote, tai čia yra iškarpyta jo medžiaga, nes nenoriu tokio ilgo filmuko daryti. Vis tiek ne visi žiūri ilgus filmukus. Ką čia blema to žuvėdros gaudo? Kiek čia jų prisirinko? Nelabai suprantu, čia kokio mailiaus priplaukė ar ko čia. Duodasi tai iš vieno. Dabar net pagalvojau, jeigu tokį arklį būčiau pasigimdęs ant šito kotelio, tai... O tai būtų buvęs kiniečių išbandymas. Vėl įsegėm kažką, greičiausiai ešerį. Irgi neblogas. Tikrai neblogas. Nes jau smūgiai kitokie tikrai. Ne tie šlakiniai. Bet dugnu eina. Nu, kilk į viršų. Kas čia mes turim? Ant apatinio. Jo, ešerys, bet žinokit, geras. Kur čia jisai? Va. Smagiai. Pažiūrėkite. ...33 semai. Kai gerumas šeriukas. Ant apatinio šį kartą, ant visnos gumos. Eik tu peklan. Ką, vėl reikia nutraukėlę daryti. Kai dienelė gera. Eik tu savo šeriukas, koks tai gerulis. Na, cinkt. Super dienelė. Plauk. Pakvies dar didesnį. Ja. Nu va, da vienas pareina.
Ešeriokas. O kaip spurda. Dugnu eina. Nu. Šį kartą netoks ir didelis. Apie 30 cm kažkur tai. Plius minus. Paėmės godžiai. Bet jau jie tokie kūdį išneršė. Atiduok gumą. Tai įsikabinės. O. Va, prašau. Gražus tie šeriukai, ne? Faini tikrai. Apšvieskim saulę. Spalvas išryškinkim. Jo, plauk atgal. Pabėgo. Pradėjo kipti, žinokit, va. Šiuo metu jau yra 11 valandų. Aktyvesnis kibimas pasidarė ešerių. Kaip jau minėjau, pirmai, tai čia geriausia yra, va ir vėl kimba, geriausia yra nuo pietų, po pietų. Bet pravedimai tokie praktiškai visiškai lieti. Pirmai buvo staigus pakeilimas, o dabar toks lengvas pajudinimas su patraukimu. Avižadrebio net nereikia čia bandyti, pilnai pakanka džigu. Pasigavo, matyti. Tai jeigu nesunku, laikutį paspauskite ant video pažiūrėję, nes iš tikro paskutiniu metu žiūriu labai kažkaip sunkiai, jūs tos laikus norit spausti, nežinau, gal nepagalvojat, gal galvojat, kas čia tokio, ar tai būtina, jum gal ne, man tai yra būtina, nes norisi, ką mano video matytų vis daugiau žiūrovų, tai laikučio spaudimai, puikiai suprantat, šiek tiek kelia video pasiūlo pačiam YouTube algoritme. Nesinori prašyti, kad paspauskit laiką ten, ar prenumeruokit kanalą. Aš manau, kad tai ir taip savaime aišku yra. Pažiūrėjot, atsidėkojot laiku už video sukūrimą, sumontavimą ir visi esame patenkinti ir laimingi. Taip kad ačiū jums už supratimą. O, įsiegiau, netikėtai taip, ant atleidimo paėmė. Nu, ai, nedidelis toksai, gero delno. O, prašau. Standartinis toksai šeriukas. Vieni žodžių pagauti eina tikrai. Valdai, jeigu žiūri tą video, tai važiuok, progai pasitaikius. Manau, kad pagausi, žvejys esi geras. Žiūrėjau, matau ir žvejų prisirinko ten. Po tris ant lieptuko stovi. Turbūt renkasi nebereikalo. Nors, kad kažką ištrauktų, tai žinokit, kiek stebėjau, tai nemačiau. Te pirmai, man atrodo, vienas ir su plūdiniu mačiau žvejojo. O, kimba. Paliko. Bet tie kibimai, tai pasakyčiau, ešerio, tai tokie atsargus iš tikro. Kiek čia šių šiandien pagavau, tai taip visi gan atsargiai. O kaip kratosi. Čia biskis stambesnis bus. O. Nu, keliam į viršų. O, neblogas. Neblogas. Žiūrėkit, kokius gražios spalvos ryškius. Tiek žalia, tiek raudona.
Nu, fainuolis. O, koksai. Gražuolis. Kaip gražiai kibės. Ant keitek saugumos į apatinę lupytę. Ah, super, super. Čia kažkas pažeista pas jį nugaroj, matau. Nu, kažkau gavęs. Puiki dienelė, puiki dienelė. Iškabiname. Na ir gražiai paleidžiame. Išriuką tokį įsižiojusi. Bliopt, nunėrė. Bliam, dar vienas pabėgo. Nespėjo kamerą įjungti. Ant įtempimo laikiau ir nuėjo. Sakyčiau, čia visai neblogai jie įsismagino tie šeriai. Gaila, kad man jau reikia važiuoti, iš tikrųjų, laikas baigėsi. Bet tikrai neblogai, neblogai, žinokit, tikrai neblogai, sakyčiau. Ar gali būti geriau? Manyčiau, kad gali. Ar gali būti blogiau? Manyčiau, taip pat gali. Nu ką, paskutinį metimuką gal padarom. Pataisau gumas. Ir padarom metimuką paskutinį. Dar šitą viršutinę gumą pataisysiu. Jeigu da užkips, tai užkips, jeigu ne, tai ne. Tapt, užmečiau. Dabar palauksime, kol truputį priskes. Būna kitas iki skendimo metu jau jauti, kaip trinktelį. Beskestantį griebę, matyt, guma taip švelniai vibruoja skesdama. Ir griebėje. Tai kągi, kaip ir viskas šiandieną, užtenka tos žvejybos, važiuoju paimti žmoną. Pagauto viskas tvarkingai. Jeigu te kažkur kažkam kažkas užkliūva, kad ne taip žuvį laikiau, ne taip padėjau, ten dar kažką, nerašykit tų negatyvių komentarų. Niekas nuo to nepasikeis. Buvo, kai buvo, kai buvo, taip ir matyt. Galų gale tai tik tai žuvis. Žmogaus nenužudžiau. Ir linkiu gero žiūrėjimo. Jau nuo pirmadienio kipsime į darbus. Vakar pasiėmiau automobilį iš servizo, iš po, kai buvo bandymas apvogti, kai buvo stiklas sudaužytas. Tai tiek. Tai jeigu paspausit vieną kitą laikutį, tai ačiū. Man patinka, kai jum patinka. Padedam vėl miškerytis. Visai nebloga vieta. Vairuoti netrukdo. Tai ačiū, kad žiūrėjote. Ir tiesa, žinoma, visiems nežvyno ir gerų, gerų emocijų su meškerėjimu. Pavasaris toks laikotarpis, kada kimba tikrai daug kas ir daug kur. Ir galima pagauti daug įvairios ir gražios žuvies. Ate visiems.